bučiniai su svetimais vyrais. Nu, čia apie aktorystę kalbant. O ja, tu, nežinau, dabar vyras kaip pažiūrės. Rokas Petrauskas gerai bučiuojasi. Dar Vaidas Baumila neblogai bučiuojasi. Nes aš žiūrėjau šitą jūsų. Gali pasakyti kokią nors paslaptį, kur dar niekur viešumoje nesisakius? Mums reikia tokio, žinai, antrą laidą, mums reikia, kad šautų viršų. Nu, net akis apsvaigo. Sveiki, šiandien su jumis vėl aš, Donatas Karklius ir tinklalaidė Duok aštriau. Jeigu kas manęs nežino, tai aš esu pozityvus maisto apžvalgininkas, dabar nusprendęs ir be pradedantas lysti ir į žinomų žmonių gyvenimus ir juos apžvelgti. Tai šiandien labai džiaugiuosi pristatydamas laidos svečią viešnę Gabrielę Malinauskaitę Rudzienę. Ir labas, Gabrielė. Labas, Donatai. Taip, tai jeigu trumpai apie mūsų, kaip čia, podcastą, tinklalaidę, duok aštriau, tai mes iš esmės kalbam apie maistą, ragaujam aštresnius padažus, kalbam apie gyvenimą ir žmonių istorijas. Labai džiaugiuosi, kad tu atvykai čia. Taip pat noriu pasakyti, kad šias tinklalaidės, kurias dabar mes filmuojam, gali atrasti gyvenimas šiaurėje YouTube kanale. Tad prenumeruokit, spauskit like ir nepraleiskit nei vienos laidos, kuri, tikėkimės, eis ir eis nesustodama. Informuoju vėlgi, kad šiandien mes ragaujam aštrius padažus, kurie yra iš mano elektroninės parduotuvės Donio LT. Nebijok, neturėtų būti labai kažkas labai kosmiško. Tikiuosi, kaip tik pasmaguriausim, pasižiūrėsim, kur tavo lygis aštrumo prieimimo ir panašiai. Tad kas ieškot tokių dalykų arba panašių, apsilankykit Donio LT. Tikrai rasit kažką savo įdomaus, nes ten tik mano rekomenduojamos ir išbandytos prekės. Ir taip, dar trumpai, vėlgi, klausimai varijuos. Kartais, aišku, galbūt nuo aštrumo ir pats klausimas bus aštresnis ir panašiai, tai neįsigask, tikiuosi, tu pažadai būti atvira šiandien ir pasiryžus viskam. Tikrai, bandysiu. Gerai, tai dar trumpai, pirmoji dalyje, mes tiesiog einam, imam po vieną padažą, po vieną traškutį, dedamės, ragaujam, toliau kalbamės. Tai jau klausiu, būsi atvira šiandien? Bandysiu, tikrai. Gerai, ačiū. To ir reikia iš tavęs. Pradedam iš tikrųjų nuo pirmo ragavimo, tai mūsų sriracha šturmo padažo. Toks lengvas, paprastas, nieko neįpareigojantis. Tai kaip sakau, tu pradėsi ar man pradėti? Ar tiesiog, aš užsidėsiu padažo? Tai galim vienu metu, pavyzdžiui. Gerai, aš tada bandom. O kiek čia jo reikia? Daug nereikia. Nežinau, koks tavo aštrumo lygis, bet gali vat. Šiaip gal ir nesu labai tokio daug. Šiaip visai man patinka aštrus maistas, bet stengiuosi nepiknaudžiauti, tikrai taip. Labai tai gerai. Net neįsivaizduoju iš tikro kokio čia aštrumo, tai bandom ir žiūrėsim. Čia sriracha, tai pradedam pirmas ragavimas ir tada įsim jau prie klausimų. Mhm. Jis malonus rūkštėmas. Aha, malonus kvapas. Beje, prieš laidą Gabrielė sakė, kad nelabai mėgsta čipsų ir valgo, tai mes dabar privertėm netikėtai ją per ar save. Nu, čia toks, žinai, guilty pleasure. Jo. Ir toks pirmas švelnus ragavimas, kur galime į toliau. Dabar, Gabrielė, pirmas dalykas, aišku, man labai malonu, kad tu atvykai pas mane į laidą. Ir aš iškart pradėsiu nuo prisipažinimo. Kai aš rašiausi šitą laidą, mane labai toks kamavo klausimas. Jau tie aštrumą kokį? Jo, bet tu toks švelnus. Gerai. Tai mane labai toks kamavo dalykas, žinai. Tu esi žinomas veidas. Ir tu atini pas tikrai garantuotai pirmą kartą matytą bičą, kuris parašė to per Instagramą, ne, ar dalyvausi mano laidoj, pas pirmą kartą matytą bičą, kuris iš viso kažkam žinomas tik dėl to, kad kartas nuo karto pasirodo video, kaip jis ten valgo kokias nesąmonės, arba kaip dažnai komentarius sako, ėda nesąmonės. Aš paskui supratau, kad tai ateina iš mano savikritikos savo, ne, nes kad ir kiek darytum, vis laik tu esi savikritiškas. O tu savikritiškas esi? Aš labai savikritiškai iš tikro. Labai save baudžiu dėl visokių dalykų, visą save labai ilgai kankinu, jeigu kažkas nepavyksta, jeigu kažką netai padariau, tai tada galvoju 100 kartų, pergalvoju, kaip galėjau geriau, kaip kažką, tai, nu, tai iš tikrųjų labai kritikuoju save, bet nežinau, čia gal kiekvieno aktoriaus toksai, o gal kiekvieno žmogus, gal ir ne. Tačiau,
pasitikėjimo metai iš metų atliekamos rolės nesuteikia, vis tiek tu galvoji, kad kažkas tai, tai turbūt ne vien tik tai aktorystė, bet ir gyvenimas ir panašiai. Vat, ta... Ne, žinoma, kad yra momentų, kai tu sakai, kad aha, jau aš ir tą praėjau ir tą, bet vis tiek, aišku, šiaip labai tokį atsipalaidavimą davė, manau, ne viena mama sutiks, kad vaiko gimimas kažkokį tokį truputį atjungė. Kažkokį laisviau pradedi kai ką žiūrėti. Tai vat, vat tas jeigu vaikų... čia sugebau susitvarkyti, tai tada gyvenime visą kitą yra iš esmės toks dalykas. Jo, jo, nes tada tu supranti, kad va čia yra svarbiausias dalykas, o čia kas kita, tai jau, na, tiesiog tai yra daugiau, nežinau, darbas ar ten kažkas. Tai... Supratau. Dabar truputį klausimas iš kitos operos. Šiaip tikrai, na, visi turbūt pastebi, kad daugelis aktorių moteriškos lyties, nu, nes vyrai to negali padaryti, bet dažniausiai pasilieka savo mergautinės pavardės. Pas tave lygiai tai tas pats figūruoja. Iš ko kyla va, tas noras pasilikti pavardę mergautinę? Žinai, labai įdomus toks momentas buvo, aš pasikeičiau, kai susitokėm su vyru, aš tiesiog Facebook'es galvojau pasikeisti pavardę ir įsirašiau tiesiog tik vieną pavardę be mergautinės. Ir aš kažkam tai parašiau ir žmogus net nesuprato, kas rašo. Paskui tik žiūriu, ai, čia tu, Gabrielė. Ir tada tu supranti, kad žmogus tave tiek metų tapatino, kaip tu, Gabrielė Malinauskaitė. Ir staiga, kaip tu dabar gali tapti Ruzienė. Ir vat, būna, kad va, žmonės, kurie tikrai mane ten žino, tai sako, nu, tik tu nesi Ruzienė mum, tu esi Gabrielė Malinauskaitė. Tai žodžiu, visuomenė toje privertė. Ir kaip ir daugelį žmonių pasikeisti, pasilikti pavardę, kur yra iš tikrųjų tavo, na, tavo kaip sakyti, pirmykštis, nežinau. Išduosiu paslapti, kad pasė tai vieną pavardę turiu. Okay, bet nesakyti, o kurią? Bet, šiaip Ruzienės. Ruzienė. Taip. Supratau. Bet visur toks mano kaip ir, nežinau, pseudonimas, ar, nu, toks jau mano tas dalykas, Gabrielė Malinauskaitė. Tu Gabrielė esi nuo mažens iki ten... Rudzienė, tu esi šeimoje. Taip. O visuomenė, tu esi Malinauskaitė. Gerai. Toks, nežinau, ar čia aštresnis klausimas, bet provokuojantis. Ar galėtum įvardinti aktorius savo mėgstamiausius, čia, bet čia Lietuvos ir nemėgstamiausius pavardėm? Ar yra koks nors aktorius, su kuriuo tiesiog beprotiškai nori kartu dirbti ir tau patinka su juo dirbti ir kažkas su kuo sakytum, nu ne, su tavim, vat aš tikrai nesifilmuosiu vien sužinojus jo pavardę. Žinai, gal kas dėl ko, pavyzdžiui, nenorėtum, nes tu tarkim, žinai, jo darbo principus, nu arba, pavyzdžiui, ten nežinau, pastovė vėluoja, nepasiruošęs, tai gal vat, gal tas kriterijai tokie būtų. Ai, nežinau, ar čia reikėtų taip kažkaip tai pasakyti. Ne, nu, vis tiek yra momentų, kur tu, mes aktoriai dažniausiai vis tiek esam tik tai sraigtelis kažkoks. Tai tu nori, nenori, esi tik tai maža dalytė, nu ten tarkim spektaklio ar filmo. Tai vienaip ar kitaip mūsų kaita rinka yra nedidelė, tu vis tiek susitinki tos žmonės ir tu esi priversas vienaip ar kitaip su jais kažkaip tai komunikuoti ir dirbti ir būti scenoje. Supratau, nenori griauti tiltų. Gerai, tada, bet tikrai tada turėtų būti paprasta tau pasakyti ir man kaip irgi, sakau, prisistačius pozityviam žmogui, tai turbūt pasakyk tada žmogų ar net kelis gali, su kuo tau maloniausia dirbti. Oi, man taip gera dirbti yra su Dainium Kazlausku, nes jis ne vieną režisavo spektaklį, kuriam aš dirbau, tai jisai nuostabus, yra nuostabus aktorius, nuostabus žmogus, nu, draugas, režisierius, jis tikrai labai preciziškai viską visą laiką sudėlioja. Tai, vat, tai jis gali mokėti, vieną... jeigu reikėtų, jis gali mokėti mažiau? Ar tu sutiktų mažiau dirbti už mažiau dirbti su juo, negu lyginant su kitais? Nu, jeigu jau tikrai norėčiau, jo, jeigu norėtum, tai aišku, tada jau ne tas, tada išeina, kaip pasakyti, į priekį tas kriterijus labiau, kad tu nori su to žmogum, negu kad ten piniginė kažkokia išraiška tave veda. Kad malonu, tiesiog taip, malonu. Taip. Gerai. Bet aišku, tai yra, nu, ne vien tik jisai yra, ir nežinau, va dabar naują spektaklį irgi vaidinu, tai nuostabi Vitalija Mockevičiūtė. Aktorių teatras yra, Ramūno Šimukausko teatras. Tai, nu, tiesiog, pavyzdžiui, Vitalija, nuostabi kolegė yra, Julius Žalakevičius, Andrius Belabžeskis, na, tikrai nuostabų žmonės, mano draugas Juosas Gaižauskas, nu, tikrai galėčiau vardinti ir vardinti. Gerai, tai čia sustosi, nes matau, kad tu nesustosi, nes, na, aš ką ir jaučiu, iš esmės, prieš laidą, aš irgi, vat, kaip pradėjom su tavimi susirašinėti, ir anksčiau, nu, kiek esu susidaręs įspūdį, nepaisant, kaip ten, žinai, visų tų tavo vaidmenų kažkur, tai aš vis tiek
įsivaizdavau tave kaip tokį vat šiltą, paprastą, gerą žmogų. Tai dėl to aš ir suprantu, kad tau žymiai paprašiau sakyti komplimentus, turbūt negu kad sakyti, nu, tu tai, žinai, vėluoji ir taip toliau. Bet kas vėluoja, tas žino, turbūt, apie ką mes čia kalbam. Na, tai... Aš nežinau, bet jis tikrai žino, arba jį. Keliuose filmuose esi nusifilmavus, bet čia filmuose jau kalbam ne... Šiaip nesu suskaičiavus, tikslaus skaičiaus, bet jeigu taip greit primestume, tai tai pirmas filmas Mergaitė su degtukais, Tado Vidmanto 3, vienas yra Agnės Sinkevičiūtės, tai jau 5, tada aš kai skaičiau gerokai ispaniškas daugiau. Filmas. Čia 2011, ne? Ar apie lietuviškus klausi? Aplamai. Tada kažkio dar... Tada... Ai, dar yra šito Kestučio Gudavičiaus 2 filmai. Tai jau 8. Ar 12 kėdžių. 12 kėdžių, jau 9. Gautas iškvietimas. Tai gautas iškvietimas jau paskaičiavau. Tai 9. Aš jeigu taip išnok, tavęs nekankinsiu šito vietoje, bet aš lygtais kažkokiam puslapį buvau radęs, kad vos ne 15 vaidmenų pas tave buvo filmuose vien, žinai, ir paskui dar, aišku, serialai tada prisideda, dar tada teatras ir panašiai. Taip. Kuris tau yra įstrigęs labiausiai? Filmas? Jo, filmas. Tokios skirtingos patirtis iš tikro. Pavyzdžiui, vienas yra įstrigęs, kad reikėjo, va, šito nepaskaičiavau, kur reikėjo mokytis gestų kalbą. Pavyzdžiui, tam tikras frazes, nu jos mes buvo visiškai, grinai mokėmės su žmogum kurčiuoju, ten buvo tokia mokytoja, jinai pati kurčia, ir, bet taip pat ir moko vaikus. Tai buvo tikslios frazės. Tai va čia buvo, pavyzdžiui, toks įstrigęs dalykas. Atsimenu, kokia frazė? Gali parodyti? Yra, pavyzdžiui, labai įdomiai, nes gestų kalba lietuviškai yra truputį primaišyta, ten yra ir kaip svetimybių, bet yra, pavyzdžiui, kad jie ne visą žodį sako, o sako, pavyzdžiui, noriu, tai yra no. Ir kaip, pavyzdžiui, kaip lengviau atsiminti, tai yra, kad seilė bėga. Tai taip pasakai, no. Noriu. Okay. No. Jo, arba ten, pavyzdžiui, labai įdomus faktas, kad jie žmonės irgi pavadina, tarkim, ten, tarkim, sakė Landsbergis, tai yra taip. Landsbergis turi savo gestų kalboje. Taip, kad tai yra barzdelė. Ai, barzdelė. Okay. Čia, gerai, supratau. tiesiog jis dažnai būna vaizduojamas, kaip kažkur ten... Kaip, Lietuvos folklorė, kaip ožys ar kažkas tokio, nes... Nu, bet taip pat ir pagalvok, argi netikslus apibūdinimas, ne, žmogaus, tu padarai ir tu jau supranti, kad, koks čia galėtų būti žymus žmogus. O kaip Brazauskas tada? Neįsivaizduoju. bet, nu, labai, nu, pažiūrė, tai va, šitas... O Zuokas jis... kaip? o, galėtų būti. į save pirštai lengti. Ir piniginės dingsta. Tai va, tai šitas, pavyzdžiui, siminės dėl to. Ten kitas vaidmuo, kur prieš porą metų filmavausi, buvo pagrindinis didelis vaidmuo, kur moteris išsiskyrus su dviem vaikais. Tai, pavyzdžiui, šitas įsiminė, kad tiesiog tam filme aš turėjau labai daug scenų, kur esu viena. Ir toks, nu, tikrai labai, labai didelis vaidmuo. Tai man tas irgi labai, pavyzdžiui, palikęs įspūdį. Ten kitas, tarkim, ispanų filmas, kur reikėjo važiuoti į Ispaniją, Alicante studijas filmuotis. Nu, toks tiesiog kiekvienas, tarkim, ten Tado Vidmanto vėl, kita specifika filmavimų. Tai yra toks daug improvizacijos, daug juoko. Nu, vėlgi, vat... Gerai, malonės patirtis vėl maloniom, o yra koks nors filmas, į kurį tikrai negrįšiu antrą kartą? Jeigu būtum žinojus, ką tu tenais patirsi, tu kad negrįžtum ir nesifilmuotum? Dabar bandau. Taip, iš tavęs kas ateina? Galbūt tiesiog yra, pavyzdžiui, vienas toks filmas, kur aš dabar, pavyzdžiui, galvoju, kur jis iš esmės gal nelabai nelabai įdomus, nežinau, nelabai geras scenarijus, toks kaip ir apie nieką. Tai galbūt va taip va, pagalvočiau apie vieną filmą tikrai. Bet nesakysi vėl koksai.
Ai, taip, kiekvienam gali, pavyzdžiui, kitas sakys, tai gal va tas, kur tu nusifilmavai, sakys, tai šitas apie nieką, tai čia toks gal asmeniniai irgi tokia nuomonė. Supratau. Gerai, jo, nu, tarsime, teisingai, aš pažiūrėjau irgi labai dažnai dalinuosi vien savo asmeniniam patirtim ir labai žmonėm nepatinka, nes atrodo jiems tarsi tu šneki už visą pasaulį ir taip toliau, nu, bet iš esmės mes turim skirtingų suvokimų, skirtingas patirtis taip, ir taip būtent. Toliau, tai čia yra labai tokios unikalios mūsų nuomonės ir visi kiti dalykai. Taip, ir nesinori niekam piršti to, tai jo. Tiesiog... Pats visada susidarai savo nuomonę. Ir Lietuvos rinka maža, negalim deginti irgi tiltų. Tai lietuviški serialai. Tu juose taipogi, nu, tikrai nemažai turbūt savo laiko, pajamų ir viso kito uždirbi. Labai trumpai, iš tikrųjų, eisim tuo tiesiog prie kitų klausimų ir prie naujo ragavimo padažo, bet kokia čia patirtis, ar patinka tau iš viso, vat, tas tie lietuviški... tavo ampla lietuviškose serialuose? Jeigu tai yra įdomus vaidmuo, kaip, pavyzdžiui, rimtų reikalų ten Julika, aišku, kur visi ten galvoja, kad aš ir gyvenime tokia esu. Ir plokščia žemė. Taip, taip. Tai šitas yra super smagus vaidmuo, super gera komanda, Džiugas ir Rusaitis, nuostabus režisierius, tikrai kolega, tai... Tai yra tiesiog, nežinau, man gera visada yra. Jeigu aš žinau, kad bus pamaina ir važiuosiu filmuotis, tai tiesiog džiaugiuosi, nes žinau, kad bus smagu, prisijuoksim, prisikvailiosim. Tai nežinau, neturiu kažkokios neigiamos. Kaip žmonės sako, ne, kad ten lietuviški serialai, tai toksai beprasmis dalykas. Tau patinka. Tiesiog, tas net tu ten save gali realizuoti. Man labai patiko, gal esu jau šitą minėjus, bet aš kažkada seniai, kai mum ten dėstytos sakydavo, ne, niekada ten neigit į televiziją ir nesifilmuokit. Ir gali dar pasakyti tą frazę, kur ten sakė, kas bus. Nu, su tamponais. Ai, jo, gal šitą jau sakys. Jo, jau sakys, bet aš bet taip gerai skambėjo, kai aš išgirdau, kad aš sakau, aš noriu į anonsą. Kad jūs būsit kaip panaudotas tamponas. Aš šitą įdėsim. Tai žodžiu, tai jau gal sakiau, kad esu minėjus, kad kai pamačiau nuostabius aktorius, vaidinant šitos Lietuvos aktorius, vaidinančius ir darančius 100% savo darbą seriale, aš galvojau, tai kodėl ne, taigi tu kaip tik atėjęs gali pakelti tą lygį, jeigu tau atrodo, kad jis yra kažkoks. Jeigu tu kaip va tas sraigtelis padarai, tai jau vis tiek jau tu kilsteli, galbūt taip, gal ten, nežinau, blogai sušviesta, ar ten laiko pritrūko kadrą keliem daugiau pafilmuoti, bet jeigu tu atei nepasiruošęs, tai tu nu, gali, aišku, visai būna kartais, nežinau, ten šauni ir nepavyksta ir ten, sako, daugiau laiko neturim, bet nes vis tiek visi mes esam žmonės, bet sakau, jeigu tu tam ruošiesi, tu žiūri rimtai, kiekvieną, kad ir kaip kiti sako, haltūrą, tai sakau, pakeli. Svarbu, kad žmogus laimingas būtų, turbūt. Kuris? Nu, tu. Kuris dirba? Taip, taip, taip. Žinoma. Čia, nes, žinoma. Esmė, ką ten kiti galvoja ir panašiai masto, nu, tai tarsi koks skirtumas. Tai taip, ir jeigu tu galvosi, kad, ai, aš einu, nu, tai tu toks ir, man atrodo, tu toks ir būsi tenais tada, kad tu būsi, nu, toks. Faktas. Gerai, tada perinam prie mūsų dar vieno ragavimo. Čia turim tokį iš... Beje, čia yra įdomus faktas, šis padažas pagamintas iš, šiaip visi padažai iš Švedijoje pagaminti, o šitas padažas yra su laukiniam, būtent, pamiršau dabar, spanguolės, bruknės, bruknėm ir mėlynėm. Tai tiesiog kviečiu paragauti. Šitas truputį bus, ne, šito dar neimk. Ai, aš tik patraukiu. Šitas aštriausias, aš įsigandau, kad iš karto nuo aštriausio noriu. Gal kaip Valinskas, dar viena viešnė sugadins man viską, aš tiesiog suvalgysiu. O tai aštriu bus? Šiaip esu, mes Tailande, kai pirmą kartą buvom, tai esu ragavus, kur jau taip, taip jau buvo gerokai. Kiek laiko buvo užėmę? Užspaudę. Kelias minutės. Kelias minutės. Jau taip, jo. Šitą irgi labai daug, nežinau, koks tavo aštrumą, bet jis nėra labai aštrus, jis vadinamas švediškų tabasko, tai va tie gal užteks. Paragaujam, tada einam toliau. Bandom. Skanaus. Skanaus. Rūkštelės, kas yra. Aha, tai eina dabar į gerklę. Nu, švelnumas. Jau truputį maloniau. Apšilo. Apšilo. Balsas. Gerai. Man gal praeis, arba kaip tik pasipries mano užkimimas. Tai dabar toks aštresnis klausimas. Ar esi patyrusi mitų situaciją? Mitių? Jo, mitių. Kur buvo? Nu, tarsi, tikrai... Žinai,
Darbe? Jo, darbe. Yra kažkas buvo panašaus. Bet jinai tokia, kur aš supratau, kad čia kažkas ne ten linksta. Kadangi aš su aštri šituo klausimu, tai nepavyko. Tiesiog nukirtai griežtai visą tą dalyką ir taip toliau. Bet yra buvę, kur taip, uf, kas čia dabar? Ką tu čia nori? Tai buvo bandymas pasinaudoti, kad tu gautum rolę kažkokią ar kažkokią. Ne, tai buvo repeticija. Tai buvo repeticija ir mes buvom dviese. Ir ten aš, man dabar negaliu sakyti, kokia ten rolė buvo, nes išduosiu. Vos negavo informacijos, kur pagaliau. Bet jo, kur taip, paskui taip... Atsisakėjai tam dalyvauti paskui? Ar toliau? Ne, mes toliau repetavom. Bet paskui kažkaip ten, žodžiu, bet ta žmogus suprato, kad su manim nereikia juokauti. Nes ir daugiau nebebuvo kažkokio tai liktai bandymo tokio. Bandė pasinaudoti tuo metu situaciją, pažiūrėjo, kad nepavyks, ne, ir tada viskas ir panašiai. Jo, bet labai nemalonus. Nu, dabar, va, kaip prisimenu, tai yra labai nemalonus jausmas. Tai yra labai, eikim tada nuo nemalonumų. Ai, palauk, čia vėl toliau nemalonus. Tiesiog vienas dalykas, aš vat, kaip prisipažinimą, žinai, nes pastarosiams, kai tu sutikai, kad tu dalyvausi mano tinklalai, tai aš realiai tapau tavo persekiotu. Aš visur tave, žinai, skaičiau, domėjausi, aš nežinau, kur tu dar gyveni, bet pagal laiką jau galėčiau pradėti atsakinėti, nes žinau, kiek tu laiko keliavai nuo namų. Tai, bet iš esmės aš tave persekiau, aš ten, tu gal nematei. Tai čia jau užgrėsė mitių. Aš ten, prasme, netyčia tavo vieną nuotrauką palaikinu, aš nenorėjau eiti į viršų, bet aš netyčia palaikinu, aš taip, o, dėmet, ką daryt, dabar atlaikint, bet jeigu atlaikinsiu, kaip frikas atrodys. Aš mačiau, tai, kad palaikinai galvau, kodėl būtent tą? Netyčia. Tiesiog, ėjau, žinai, paspaudžiau ir tai galvau, ką daryti, atlaikint. Ir aš nežinau, aš toks senas žmogus, aš nežinau, kaip veikia Instagramas, jeigu aš atlaikinsiu, ar tu matysi, kad palaikinu, nes jeigu aš atlaikinsiu, tada kaip atrodo, žinai, kad man nebepatinka jau, ar kažkas tokio, žinai, tai aš persikėtojas. Aš apie tave, žinai, visokiausius dalykus. Malonu, kad prisipažinai, tai dabar aš supratau, kad tai buvo tiesiog netyčia, kad tau iš tikro ta nuotrauka ne, visai nepatiko. Ar kaip vyra, aš tai pradėti draust ir galvoj, ne, man patiko. Bet gerai, tai aš tiesiog, nu gerai, čia iš persikėtojo to dalyko, nes aš tikrai bandžiau rimtai atlikti savo darbą, tokį žurnalistinį, aš mėgstu įsijausti dalykus ir aš ten tiesiog, okei, dabar turiu žiūrėti ir ten, žinai, podcastas. Rimtai žiūri savo darbą, taip, tai yra taip, labai taip, taip, pagirtų. Ir žinai, ir vat, sakau, aš tikrai jaučiausi, ne peržengęs ribą, bet tikrai daug beskaitas, be domys, ten, vat, ten, o tu, žinai, mergaičių su degtukais, beje, tenais fantastika, aš supratau, kad ten tu esi, nu, iš mano vaikystės laikų, kur aš matydavau, nes mes šiaip esame amžius, 85, tu 86, tai mes, aš matai, žinau tavo gyvimo metus. Ne, mama, negerai. Ką tu, aš žinai apie mane? Prieisim prie to. Tai vat, žodžiu, persikėjimas. Ar esi patyrus gyvenime, va tokio tikro persikėjimo, kur tau jau darytųsi baisu? Nežinau, jeigu tu klausai vieną podcastą mano pas kolegą Roką Petrauską, o beje, labai irgi fainas mano draugas kolega. Ne viską susikiau. Tai, galiu dar kartą paminėti, kad turėjau tokį vaikiną, kuris... Kai mes išsiskyrėm, jisai man kas mėnesį dovanodavo kažkokią dovaną, bandydavas mane susigražinti. Tai geras dovanos? Ne, bet atsimenu. Batų buvo? Ne. Nebuvo. Nu, tai kur tu susigražinti prasos. Batų nedovanodavas? Ne, bet tai, žodžiu, tai jisai, tai va tada buvo nemalonus jausmas. Kiek kur, laiko? Nu, kiek laiko tiesiasi? Prie, iš man, gal 2 metus? 2 metus? Kas mėnesį? Nu, bet užsispyręs. Gal, kaip prisidirbi, tai bandai. Jokas ten apie ošius Landsbergis. Gerai, nesityčiokim iš žmonių, kurie man imponuoja. Naujoje aktorių karta. Kokie jį? Na, prasme, aš kaip sakau, tu jau nesi, aš kaip negražiai skamba, nes aš jau nelaikau. Tai aš norėjau ir sakyti, kad aš jau nebesu tą jaunoji karta, deja, bet aš jau suprantu, kad yra žymiai jaunesnių ir gerokai jaunesnių ir Ir aš tą supratau, kai prieš kokius gal 4 metus pakvietė ten, važiavau į Lėlių teatrą, ne, gal jau daugiau, prieš 5, gal 4, į Lėlių teatrą, nes ten kaip ir ieškojo naujos aktorės, jaunos aktorės, aš nuvažiuoju ir aš suprantu, kad aš esu jau gal 10 kokių metų vyresnė. Ten tik lėlės buvo, tu neturi lyginti su Lėlėm.
bet jie ieškojo jaunos aktorės, kuri dirbtų su lėlėm. Ir jie pasakė ne? Ir tiesiog aš pamačiau, kad yra visos kitos aktorės, yra jaunos, aš jau nesu ta jauna. Bet tau dar 30 kiek, 32, 33 taip, metai? Taip, kokie buvo 32, bet jom jau yra 22 ir aš tada suprantu, o jo, jau aš ne ta jaunoji karta esu, jau viskas, jau netinku tikrai, kodėl. Iš viso galvoju, ką aš čia darau, man reikia iš čia važiuoti, kam aš čia tą castingą čia atvažiavau, tikrai jau manęs. O jie skiriasi, nes iš esmės tu dar augai, nu aš taip įsivizduoju, nes žinau, vat žmona mano irgi, tarkim, yra... Su menu susijusi, ir grafikė, ne, ten irgi akademijoje, kai mokėsi, tarsi metai vis tiek sakė, daug to dar sovietinio palikimo išdėstyti buvo, ne? O vat, kaip dabar, vat, nes aš spėjau, kad tavo karta, jūs jau perinat patys gal dėstytėjavimo kažkiek, ne, ir gal ir... Į ką tokį perinat? Dėstytojavimą. Tarsi metai, ar keičiasi, vat, iš tos, kaip ta jaunoji karta, ar jin kitokia, negu kad jūs buvot? Aš nelabai iš tikro turiu dabar, nesu gal jokiam nei spektaklį, nei serialė, kur va taip susitikčiau tokių žymiai jaunesnių, bet aš manau, kad jie yra kitokie. Ir kiek iš kolegų man tenka išgirsti, pavyzdžiui, kai jie repetuoja, jie yra visiškai betarpiški, kur, nežinau, bent jau taip... Mes vis tiek kažkaip, nežinau, tu žiūri tuos vyresnius aktorius, tu sakai jiem jūs, aišku, jie sako, tu sakyk man tu ten. O sakė, ten tu tiesiog ateini ir kas va yra susidūrę, kur sako, tu, ir ten tau net pastabas gali pasakyti. Prasme, kur tu ten esi vyresnis ir patirties gerokai turi daugiau, bet tau tas jaunas gali tai sakyti, kad tu čia scenai darai. Gerai, apie pienburnius pakalbėsim vėliau. Tu esi vegetarė, tai? Tu nevalgai mėsos? Aš nevalgau mėsos. Ar sunku, tarsime, Lietuvoje aš irgi su maistu daug vaikšto, žinau, kad daugelis vietų taip turi ten tų vegetariškų opcijų, nu tai tarsime, common sense'as jau toks yra dalykas. Bet ar esi susidūrus su problema, kad tu ateini kažkur, aš esu vegetarė ir man sunku vat, gauti valgyti, skaniai pavalgyti? Dabar tai tikrai jau nėra ta problema, bet kai aš pradėjau nevalgyti, tai būdo ir iš tikrųjų aš 2 metus nevalgiau visiškai glitimo. Bet čia studijų metais, tai va tada tai buvo labai keista visiems. Kaip, tu nevalgai net nei duonos, nei nieko, nu ne, nevalgau. Tačiau kaip 2004, 2006 gal kokie. Ar tada jau buvo trendas nevalgyti glitimo? Aš tiesiog bandau atsekti, kada atsirado tas dalykas ir kodėl. Nebuvo ir ten tik tada visiškai atsirado tie... Kažkuri ten parduotuvė pradėjo vežti be glitimo ten donytę, ar ten kažkokį tai bandeliukės kažkokias. Tai iš tikrųjų labai... Tai buvo vienintelį jų klientą. Tai beveik, manau, kad beveik. Ir būdavo tikrai, kad labai visi taip keistai žiūrėjo. Aišku, nu, manau, kad buvo, ne vien tik aš čia nais nevalgiau. Bet jo, tuo metu tai buvo labai, labai keista visiems ir labai... labai keistai žiūrėdavo ir netgi būdavo, kažkada atsimenu su mamos ten vienu projektu irgi važiavom kažkur į užsienį, tai irgi va ten aš rašiau, kad aš nesu, kad nevalgau glitimo ir ten ir nevalgau mėsos, tai netgi užsienį dar buvo tuo metu ne visai taip populiaru. Ką tu čia įsidirbinėjai? Taip, maždaug, kaip čia? Kas tau negerai? Tu ką batono nemėgsti, Prancūziją atvažiuoji ir tu ką nevalgysi krosano ar panašiai? Taip, arba būdavo filmavimuose, kad tu mėsos nevalgai, nu irgi toks, dabar tai yra jau kaip ir normalu paklausti, ar tu valgai mėsą, ar nevalgai, nu, kažkaip jau toks jau tiesiog kaip ir normalus klausimas. O anksčiau, jo, būdavo, kad susiduri. Ar turi savo mėgstamiausią restoraną kažkokį, tai būtent iš vegetarišką, veganišką Vilniui, Lietuvoj? Kad aš nežinau, ar yra toks visiškai veganiškas. Yra, vieta, pavyzdžiui, to, prie Totorių gatvės yra tokia, vieta. Paskui jo, yra Uzhipas veganiškas, paskui yra Totorių gatvėj vegkafe. Aš šiaip vieno dalyko... Aš ne vegetaras, žiūrėjau. Vieno dalyko ne visai suprantu, kas man yra keista, kad tie žmonės dažnai būna, kurie nevalgo, tarkim, mėsos, tai jie ieško pakaitalų. Ir kad, pavyzdžiui, tarkim, burgeris būtų... nu, bet čia, aš vėlgi sakau, čia yra mano nuomonė, visi galit kaip nori daryti, aš tik tai sakau taip, kaip man atrodo, kad, pavyzdžiui, yra burgeris, ane, ir ten, pavyzdžiui... sojos mėsa ir tarkim atrodo jau, oi, čia skonis kaip mėsos.
Tai palauk, jeigu aš nevalgau mėsos, tai aš nevalgau dėl to, kad man nepatinka mėsos skonis. Tai kodėl aš dabar turiu valgyti burgerį, kuris yra kaip mėsos skonis? Pagaliau kažkas tai sako garsiai, nes man irgi labai keista, galvoti, kokią velnio visą industriją, ne, vertina čia milijardų industriją ir visi bando atkartuoti skonį, nuo kurio žmonės bėga, pereidami tą vegetarišką, veganišką mitybą. Taip, ir atrodo, tu ant to uždirbsi pinigų daug. Tai aš iš tikro ir nevalgau visų šitų pakaitalų, nes man jie ir neskanus, ir man sakau, nėra to kažkokio poreikio to mėsos skonio, tai jeigu aš noriu mėsos skonio, tai aš valgysiu mėsą. Tai dėl to aš labiau gal valgau, nu tai aš žuvį valgau ir valgau visokiausius įvairiausius daržovių patiekalus. Šiaip mano vyras labai skaniai gamina, tai man labai netrūksta ir namie viso to, o jeigu iš tokių kažkokių labai gerų patiekalų skanių, tai nežinau, man džiaugsmas, Saint Germain'e gali irgi rasti ten skaniausių dalykų. Aš turėjau vėliau turėti klausimą su top 3, bet gerai, džiaugsmas, Saint Germain'as. Va, beje, neseniai buvom, savaitgalį buvom Kaune ar Rive. Okay. Irgi labai... Tu esi prie tokių prabangesnių biškį vietų, ne, einat? Nu, jeigu jau eini... Tai jau nori gal kažkokio tokio įdomesnį skonio. Džiaugsmo. O maistas tau teikia džiaugsmą? Labai. Supratau. Gerai. O, klausimas geras. Brangiausia vakarienė, kiek sumokėjai? Ar tu žinai, gal vyras sumokėjo? O gal tau teko? Kiek tu sumokėjai brangiausiai už vakarienę? Šiaip dažniausiai tai gal brangiausia būna šitas alkoholis. Iškelia kainą. To neslėpkim. Tai gal, jeigu taip skaičiuosim, tai nežinau, gal vestuvių vakarienė buvo. Nu, čia labai... Nes ne vien tik tai man ir labai vyrai. Labai lengvai išsisukai su šito klausimu, jo, nes čia... Gerai, o tai brangiausias butelis vyno. Vyna geri? Geriu. Patinka. Galima sakyti, apie nealkoholinį. Kiek brangiausias nealkoholinis vynas kainavo? Aš dabar galvoju, vyras kažkokį buvo gavęs dovanų seną. Tai gal jis kokie 200 gynavo? Nežinau, okay. Dabar bijau pasakyti, nes kažkaip aš, ne aš būnu ar ta, kuri... Ar buvo vertas, kai ragavo? Jo. Jo. Okay. Kas dažniau moka? Vyras ar tu? Vyras. O tas, kur persiekėjo, nebūna, kad neatsiranda? Klausykite, aš galiu už jūsų mokėti? Ne. O tu nežinai, jis jau vedęs? Neįsivaizduoju, nesidomiu. Net gal kas čia ką persiekėjo, tai pažiūrėsiu. Gerai, o gal atsimeni, kur tavo vyras nusivedė pirmąjį, jūsų vadinkit tokiai oficialiai, jau gražiai vakarieniai, kur jau supratai, va, kažkas bus, ne, nes jau šiaip nesivestų į tokį restoraną. Mes buvom nuėję, bet nežinau, ar dar yra ta vieta, kur naujamiesti, kur viešbutis, kaip jinai vadinasi, kur šalia turgus buvo, ir nežinau, ar tebėra. Kaip tas viešbutis vadinasi Kauno gatvėje? Kauno gatvėje, ten, kur dabar iki, ne iki. Taip, priešais iki. Jo, aš žinau, bet aš nežinau. Aš žinau, apie ką tu kalbėjai. Tai mes pirmą vakarienę tai ten jam. Ten, supratau. Nu, nors, aišku, pati pirmoji vakarienė tai buvo stovykloj dar 15 metų, bet po to mes nesimatėm su vyru daugai ir po to susitikom ir tada jau. Tokia istorija. Ne, gerai, gal prie šito prieisim tada. Galim dabar paragauti dar vieno mūsų mangų habanero padažo. Šitas jau tikiuosi suteiks mums papildomų džiaugsmo, emocijų ir panašiai. Na gerai. Bet vėlgi, aš sakau, čia nėra kažkas kosminio. O čia tie? Čia, prašom, yra vanduo, jeigu... pienas ir nealkoholinis radijas. Jeigu jau labai jo, jeigu reikėtų kažko užsigerti, ar tiesiog burna išdžiūrė. Čia užteks tiek? Jo, užteks, aišku. Gerai, skanaus. Tikrai čia yra labai skanu. Reikėjo gal daugiau piltis. Nieko. Kažkai persikai, ne? Kas čia dar? Mango. Jo, vienas skaniausio. Jauti, ateinant per gomurį. Džiaugsmą. Bet aš galvoju, ar tas nebuvo aštresnis. Ne, ai, va dabar ateina. Ai, kažkas ateina, ne? Mhm. Tuk. Gerai, sako, kad aktoriai nedaug uždirba. Čia toks, nežinau, būna seksistiniai klausimai ir būna tokie. Gal žinai gerų valgyklų? Nes valgyklas apigu. O aš mėgstu valgyklas. Žinau, kad Lentvarė yra kažkokia Sandra. Lentvarė Sandra? Ten, ne ten, kur čia būrėkai? Nežinau. Gerai, reikės patikrinti.
Tai čia valgyklos to baigėsi žinios. Gerai, einam tada prisekančio klausimo. Maistas kelionės, kelionių metu, ne, labiau Lietuvos, vadinkim, kai tu važiuoji su aktoriste ar panašiai. Kur tu pietauji? Koks tavo... kurius valgot? Visis nukaito. Nukaito? Aha, tai jo, čiukšt. Bet maloniai, nėra maloniai, kažkokia. Maloniai. Nukaitom, maloniai nukaitusi ausis, čia geras, čia naujas terminas. Galėsi irgi naudot, leidžiu. Gerai. Kur pietaujam? Šiaip, iš tikro, labai, jeigu aš žinau, nu, aišku, aš visada žinau, kur mes važiuosim, tai jeigu žinau, kad yra ten kažkokia gera vieta, tai visai smagu bus nueiti. Ir stengiuosi nueiti, jeigu žinau, kad turėsiu laiko. Jeigu ne, tada kažką tai namie suvalgau arba įsidedu kažką. Na, ir būna, kad ir degalinėse nusipirkė. Bet tada liūdesys tada būna. Kas degalinėse su marinai? Yra su marino vegetariško? O. Kas? Dar trupučiuką. yra. Yra to, kartais jo. Nu tai va, ten tenka kartais su kokiais falafeliais suvalgyti, ar ten kokiais muštiniai. Su tais mikrobanginiais šildytais falafeliais. Jo, tada labai liudesys, nes žinai, kad pilvas nepadėkos. Gerai, o įdomiausias atradimas maistinis miesteliuose kažkokias, vat atradus tokį, nu žinai, kaip paminėjai džiaugsmą, tenai San Germenus ir panašiai. Ar esi atradus tokią vietą, kur tu atėjai pavalgyti, tu sakai, wow, čia nenusileidžia Vilniui, sostinį, Kaunui ar Klaipėdai. Koks nors visiškai mažas miestelis atradimas toksai. Visiškai mažas, dabar galvoju. Kur alus euras 30 ir tu tenais dar gauni, nežinau, sraigių. Visai nustebino Ukmergiai, man atrodo, jo. Yra ten viešbutis ir ten visai neblogą maistą dar ir labai senus desertai. Ok, tai desertai nugali. Mėgsti saldžiai? Mėgsti. Super. Saldžiką. saldžiai desertus. Ir tavo didžiausia baimė. Ko labiausiai bijai? Šiuo metu? Jo. Karo. Lietuvoj. Kokia, tarsi, čia toks, aišku, aš neplanau į tą, iš tikrųjų daug kas išgyvena dabar, ne, čia ten tie visokie žymėjimai, kai tu kurstama visuomenė, tai baimiai panašiai, vat, koks baimės lygis, aš taip sakyčiau? Kažkaip paskutiniu metu truputį pakilęs, aukščiau negu, gal dėl to, kad tiesiog labai tie rinkimai artėjantis JAV, kažkokia tokia kurso baimė, tada čia tie visi išeinantis kažkokie straipsniai, kad va čia NATO gali užpult šalį NATO kažkurę, tai, nu, aišku, aš suprantu, kad to reikia, nes kaip išsireikštum dabar Europos valstybės gana pusys yra šiuo metu, tai galbūt aš kaip ir tikiuosi, kad tai yra tokie kaip wake-up callai, nu tokie, kad atsibustume ir pagaliau kažkaip, nes nu mes vis tiek esam tas pakraštys, mes visą tai žinom, o ispanui gal atrodo, kad ten, nu, žinai, bet, žinai, kiek duosi tapinu, tiek praloš, sako. jo, tai aš dėl to jį vis pasuportinu karts nuo karto. Nu, kažkas Lietuvoje, tu turi gerai gyventi, kodėl netapinas? Nu, taip, ar Šurajavas koks? Nu, pažiūrėjau. Fainas toks bičius, gerai išneko, tapinas. Taip, simpatiškas žmogus, kodėl neduot žmogui simpatiškam žmogui ir panašiai. Taip. Gerai, dabar čia toks irgi toks klausimas bendraja prasme. Atrodo, kad aktoriai dažniau nukrypsta į neištikimybės, ten alkoholio liūna ir taip toliau. Nu, tarsime, tai yra, atrodo, tokias nuo seniau gal einančios bėdos, nežinau, bėdos, gal tai šleifas kažkoksai tai, bet ar kas tai yra? Ar tai aktoristė yra prakeikta profesija, ne, kur menininkas, sako, jie tokia viskas į save sugerintis ir tai va, tiesiog tu reikia nusiravimo. Ar tai tiesiog, nežinau, karta žmonės tokie buvo? Kodėl taip atrodo? Todėl, kad tai yra labai sunki profesija. Apskritai, man atrodo, menininkų būti labai sunku, nes psichologiškai yra sunku. O manau, žmonės tada ieško kažkokio atsipalaidavimo. Ypač, jeigu tu esi, tarkim, koks nors ten dramos aktorius, kur tu nuolat... Tu kiekvieną... Tu dabar įsivaizduok ten kas antrą, ten, ar ten kiekvieną savaitgalį, ar ten kiekvieną dieną, ar kas antrą dieną tu eini vaidinti kažkokius kaudulį. Tu visą laiką turi save, nu, kažkaip plakti ten, iš visų savo žarnas išvers. Nu, ta prasme, kad
tai yra labai sunku, tu visą laiką dirbi su emocijomis. Ir man atrodo, kartais žmonės vietoj to, kad nežinau, ten rastų kažkokį kitą būdą nusiraminimą, pavyzdžiui, man labai padeda sportas, ar ne, kur tu irgi eina tos mintis, bet kažkaip po sporto... Kitaip išlaisvini. Taip, kitaip savo... išlaisvini. O čia galbūt yra atsipalaidavimo būdas, savęs kažkoks nuraminimas, aišku, paskui, kai tu išsipaipalioji, tu supranti, kad tai dar gali labiau nugrimsti, bet... Ir dažniausiai, interesme, čia vėlgi apie tas ir kaip čia sakyt, ir šeimas byra, ir viskas, ir gal tu norėtum grįžti, bet tavo jauti tiltai sugriauti ir panašiai. Tai vat man tas labai įdomiai, ne tik, kad atrodo įdomiai, tiesiog, ar savo dėl ko aš klausiu, nes atrodo, kur tik pažiūri tenais, aišku, tas antraštės viskas, nu čia yra viešumo kaina. Visur tuk, čia tas su tuo išsiskyrė, tas tenais gydusi nuo alkoholizmo, ir man patinka šiaip, kad tai yra nemažai dabar kur kalbančio, ne, kad aš turėjau priklausomybę, aš turiu, aš vis dar esu priklausomas, nes nu ir panašiai, tai vat, gal dar pridėčiau tą, kad vis dėlto aktorius yra viešai labai matomas žmogus. Aš tai manau, kad visose specialybėse taip yra, nu, gi matom dabar ir visokius atvejus daktarų, ten, nu, tikrai paskutiniu metu irgi nemažai apie tai kalbama. Tai jie, tai man atrodo, iš vis, jie tai, mes dar, jeigu va taip žvelgiant atrodo, nu mes tai iš šono tai tik tai, kaip pasakyt, tik tai tą vaidina, nu, ne tik, kad vaidinam, bet perteikiam. O daktarai, tai jie kiekvieną dieną susiduria su, ypač ten, nežinau, ten kokie chirurgai ten, ne, su mirtim, tu nuolatos susiduri. Tai aš iš vis neįsivaizduoju, kaip tiem žmonėm, kaip jie išleidžia savo emocijas. Tu vis tiek, nors tu gali būti stiprus, stipriausias, bet nu vis tiek kažkada yra tas podelis prisipilto. Tai vat, supratau, o linksmesnė tema. Bučiniai su svetimais vyrais. Nu, čia apie aktorystę kalbu. Kas Lietuvoje geriausiai bučiuojasi? Nu, tai aš su visaisgi nesu bučiavusi. Ne, nesu. Tai kas geriausiai iš tų, su kuriais teko? Su kuriais teko bučiuotis. O, Jetau, nežinau, dabar vyras, kaip pažiūrės. Gali sakyti vyras. Bet mes visi pamatom, kas... Ne, bet čia iš... Ne, aš aktorystės pusės. Iš aktorių. Ar va čia kitas dar klausimas, ar vyras susitaikė su tuo, kad tavo tokia profesija ir kartais turi priimti? Nu, jam tenka, aišku. Tai kuris geriausiai? Jeigu iš... Tai šiaip tai vyras, aišku, bet jeigu iš aktorių, tai... Rokas Petrauskas gerai bučiuojasi. Užteks, aš matau, kad tu nori vėl tęsti vienas. Vyras ir Rokas Petrauskas. Dar Vaidas Baumila neblogai bučiuojasi. Nes aš žiūrėjau šitą jūsų irgi tą filmą. Beje, man jis labai patiko ir vienas iš nedaugelio filmų, nu, čia nepagarbiskam, vienas iš nedaugelio filmų, kurį aš tikrai žiūrėjau iki galo ir man buvo įdomu. Tai aš paskui, kai pažiūrėjau, kad ir tu vaidinai, nu, čia kaip filmai, nes aš neatsiminiu, aš nu, būna tokių dalykų, pažiūrė, tiesiog atsiminė Baumila, aš visų kitų neatsiminė. Nežinau, kad aš atsiminu Baumila. Tiesiog jogavė, bet aš tiesiog žiūrėjau ten tas jogos, o ne ten viskas, ir aš labai atsimenu va tą, kad man tas filmas, kur tokias tempės, o, nu, čia tikrai įdomu, ir kas nematėt, pažiūrėkit. Kaip jis vadinasi? Savas svetimas mylimas. Taip vat, žmona, man kaip visą laiką lietuviškų nelabai sutinka žiūrėti, bet aš kažkada priverčiu ir man atrodo irgi iki galo žiūrėjo neužmygus. Kas yra didelis pagyrimas, nes netgi užsienio juos žiūrint kartais neužmiega. Tai tada įsijausti į kitą žmogų, tapti kitum. Tai yra kas? Džiaugsmas, prakeiksmas? Aktorystiai. Specialybė tokia. Darbas. Darbas. Bet gal paskui tu jauti džiaugsmą, jeigu tau pavyko pasiekti kažkokį va, tą būseną, kokios va, tas personažas yra, kokios jam reikėjo va, tuo metu. Ir jeigu tau tai pavyko, tai tada yra džiaugsmas paskui. Po visko, kai tu žiūri, mm-hmm. kaip ten taip, nes taip, tai taigi visko, taigi tu, taigi tau skauda lygiai taip pat, nu, tai, taigi tu tą personažą vaidini, tai tu kaip ir turi, tau turi skaudėti. Bet geriau juoktis ar verkti? Ne tik, kad geriau juoktis, kurie tu personažai, nes, vat, kaip minėjai, net ant dramą, taip toliau jis tave ėda iš vidaus, tarsi, ne? O ir ta komedijos žanras, kur tu turi būti laiminga.
Ką, va, taip, jeigu reikėtų vaidinti vieną, būti dramos, dramose vaidinti ir tą išjausti savyje viską, ar tą laimingą, happy žmogų? Žinai, labai įdomu, nes iš tikrųjų komedijo yra labai daug skaudulio. Galbūt netgi jo yra daugiau to skaudulio ir vaidinti tą, kaip pasakyti, pasijuokti iš savęs, manau, kad yra labai sunku. Tai ta drama. Bet man patinka komedija. Todėl, kad ten yra visko. Nu, aišku, ir drama yra visko. Nu, net nežinau. Nežinau, čia toks klausimas sunkus. Gyvenime ne visą laiką turi rinktis. Nu, išskyrus dabar, ypač dabar negali rinktis, nes reikės ragauti dar vieno aštraus padažo. Gerai, bandau. Tai gerai, tada dedamės čia originalus habanero. Dabar jau, jeigu vienausis, tai dabar gal dvi taip. Tai va, pažiūrėsim, nes jie iš esmės yra truputį, šitas, aišku, tenais per 40 000 skovilių yra iš aukštesnis, bet jis nėra, labai didelio skirtumo nebus, nes tu vėlgi gali kaip ir praeitą kartą atrodys jie panašaus aštrumo. Tai pažiūrėsim, aš tiesiog noriu ekstremaliau, aš biškai gal daugiau užsidėsiu, biškai nevartotina. Tau būna taip, kad tu sakai žodžius ir pagauni savęs, a, negerai vartoju šitą žodį. Jo, ir iš tikrųjų mes irgi kažkaip namie nemažai sakom biški, tai vaikas irgi pradėjo sakyti biški, biški. Žinai, kaip bet man atrodo, kad čia iš vokiečių kalbos, ne? Biški? Ar ne? Vokiečių aš mokiausi, bet vokiečių... Biski? Ne? Ar ne taip? Žinok, nežinau. Nežinau. Nežinau ir bet aš. Noriu pasakysiu šiaip linksmą istoriją prieš ragaujant, kad kaip mūsų vaikas vadina YouTube'ą. Nesąmonė, nes mes kai jį norėtų įsijungti, tu vėl tą nesąmonę žiūrėsi ir dabar įjunkit nesąmonę visą laiką. Taip. Gerai, labai lietuviškas pavadinimas. Nesąmonė, YouTube'as, nesąmonė, tai gerai. Gerai, šin. Grįžtant prie tų meilės romano, alkoholių, prožektorių šviesų ir panašiai, ar esi bandžiusi moralizuoti? Čia atėjo. Ar esi bandžiusi moralizuoti savo kolegas, nu, žiūrėk, sustoka, ne, jeigu matai, pažiūrėk, kad santykiai galbūt krypsta ne į tą pusę, kažkieno ten mezgasi ir jie turi šeimas, ar esi bandžiusi, tai kažkaip įsikišt, moralizuoti, kad gal nedarykit, o gal sustokit. Ta prasme, tarp kolegų, kai... Jo, kolegos, jeigu matai, kad kažkas krypsta jau tą, kalbėk, bus paprašiau. Žinok, jokiesi, tu daugiau oro kvepuoji ir tu daugiau... Dar labiau, ne, užsip. Ar esu bandžius moralizuoti? Dabar bandau pagalvoti. Kaip ausis? Vėl šitą labiau kaista. Aš gal... gal Radlerio atsigal? Gerai, truputį gal nubėgs ten žemyną. Čipsai ir Radleris čia pasikvietam į laidą, žinai, ir išvedinėjam iš kelio. Jo, cukraus ir glitimo. Bet ir tu nuraudai. Nu, aš be grimo. Dabar bandau prisiminti, bet... Aš gal esu... Gal aš esu... Aš šiaip esu atviras žmogus, bet aš, kaip čia norėjau pasakyti, kad aš gal stengiuosi nesikišti į kitų žmonių dalykus ir reikalus, nes... Nemoralizuoju. Nu, tiesiog, matai, bet čia jų reikalas, jų asmeninis santykis, jų problemos galų gale ir... Jeigu, aišku, manęs ten klausia patarimo, tai žinoma, arba tai, jeigu tai yra draugė, tai taip, tai tu tada išsidiskutuoji ir tu visaip ten situaciją pakalbi ir viską. Bet jeigu taip, tai nežinau, kažkaip, jo, dabar kaip galvoju, aš bandau kažkaip, aš gal ir daugelį dalykų, nu, kaip ir su maistu, nu, pavyzdžiui, aš niekada, jeigu kiti ten mėgsta mėsą, nu, aš tikrai nesakysiu, kam tu čia valgai tą mėsą, nu, tai čia žmogaus pasirinkimas. Tu gyveni savo gyvenimą, jie gyvena savo gyvenimą ir iš esmės nebent tai labai artimas žmogus, tai jo, jeigu tai, bandyti, taip, jeigu tai yra artimas žmogus, tai taip, tai taip, supratom. Bet jeigu tai yra pažįstamas kolega, nu, vis tiek, tai, nu, aš negaliu kištis... Nu, ir gerai. Ar gerai gyvena aktoriai? Ar gali pirktis prabangių ten daiktų, nežinau, tašių ir taip toliau? Apie aktorystę kalbant nekalbu, nes aš žinau, kad tu turi ten dar kažkokių ten dirbi, ne pas mamą dirbi, taip toliau. Bent mano paskutiniam žiniom dirbai
iš to, žinai, persikėtojo. Bet ar užtenka, kaip anksčiau sakydavo visi aktoriai, negali pragyventi, aktoriams neužtenka? Ir kiek valandų gal tu turi dirbti? Aš tai manau, kad jeigu tu dirbi televizijoje ir turi nuolatos visokius naujus projektus, tai aš manau, kad tu gali gerai uždirbti, labai. Nes, jeigu tu vedi, pavyzdžiui, esi vedėjas, nu, yra kiti aktoriai, kurie mėgsta vesti ten vestuves ar kažkokius renginius, aš manau, kad... Bet čia mes kalbam tada apie 7 dienas per savaitę. Ir... Nu, tu turi dirbti, tai man atrodo, kaip kiekvienam darbe, tu, nežinau. Nu, faktas. Nebent tu ten esi jau Leonardo DiCaprio, nežinau. Bet ir tai, aš manau, jisai dirba non-stop. O, klausimas toksai, o kas daugiausiai uždirbantis aktorius Lietuvoje? Nežinai, ten užsienė, tai žinai, kas kiek uždirba čia, tai mes nežinau. Nežinau. Režisieriai, aišku, nes viską pasiema, ne režisieriai, tie, kur organizuoja, kur daugiausiai jiems subyra. Tadas Vidmantas, greičiausiai. Tadas, jo, manau, kad tu daug uždirbė. Gal pasidalinsi. Ir dar paskui mačiau Facebook'e pardavinėje brangiai savo daiktus naudotus. Jo, nerinkos kainomis, tarsi nesąmonės. Gerai, kalbėjom apie savo amžių ir panašiai, kad mes jau nebe jaunuoliai, aš irgi sakau, nu, tarsi, bet kuris vat, profesija, vėlgi taip pat ir čia iš viso apie maistą aš ganėtinai naujas. Bet kitose srityse irgi, nu, tu galvoji, ten pikas yra 38-40 metų, tenais, kur tu tenais, kaip sakyt, kažkam vadovauji, kuri ir taip toliau, paskui tu pradedi leisti žemyn. Ar tu jau jautiesi, nufilmavus savo gyvenimo rolę, filme kažkur, tai ar dar tai tik ateity bus? Man atrodo, labai tas... Nu, čia teatras viskas, aplamai. Nežinau, jeigu aš jau taip jaučiausi, tai tada... Nežinau, turėčiau eiti jau į pensiją. Tai manai, nufilmuoji, padarai, pajauti, va šitas buvo dalykas. Bet aš nežinau, kaip tu gali nebeturėti tikslų kažkokių dar labiau siekti. Nežinau, man gyvenime... Tu turi, bet ar buvo taip, kad pajauti ir sakai, va, nu, žinai, čia kaip prakeliauji visą pasaulį ir sakai, nu, dabar jau gali mirti. Tai va, dabar, žinai, nusifilmavau čia ir ten ant tiek man patiko mano vaidyba, ant tiek aš ten, čia tas savikritiškumas vėl kalbu. Nu, ne, man tai atrodo, kad tiesiog jeigu tu padarei kažką, tai man atrodo, tu gali siekti dar daugiau. Nežinau, nėra tokių lubų, aš nežinau. Tai darboholikė. Tu tiesiog darboholikė. Yra tiesos, taip. Jo. Ne takis apsvaigo vietoj alko. Ai, čia, ai, gi šitai. Bet čia nealkoholinis tikrai. Ar tikrai nealkoholinis, kas gali pasakyti? Ne, aš jokauju. Dabar... Iš tos grįžtant prie to panaudoto tampono frazės, ne, kur mes sakėm, tenais, jeigu tu nueisi vaidinti, tavo dėstytojas sakė, jeigu tu nueisi vaidinti į reklamas, į serialus, ne, tai ten tave panaudos iš mes ir panašiai. Ir dabar kitaip... Kad tu būsi toks nuvalgytas, toks ten tave, nežinau, visi žinos tave. Taip. O dieve, visi žinos. Tai dabar, sekundė, čia bandau pažiūrėti, ar turiu vėliau tą klausimą, bet esmės gerai, esmė paprasta mano klausimo šito. Ar tu kartais nesijauti, iš tikrųjų, kaip ir jie sakė, iš tos pusės kaip nuvalkėtas panaudotas tamponas, bet galbūt ne iš tos pusės, ne iš užsakovo pusės, bet, pavyzdžiui, gal iš žiniasklaidos, visuomenės, iš kitų pusių, kur atrodo, nu, tavęs neįvertina, tiesiog tu stengiasi, tu darai, o vat jie... Aš gal iš kitos pusės gal pasakysiu, ne kad kaip aš asmeniškai, bet kad aktoriaus profesija man pasirodžius yra dabar kažkaip toks kiek iš, kad atrodo, kad labai jinai nuvertinta, ta prasme, kad dabar ten užtenka kitiem pasifilmuoti, nežinau, ten seriale ir jie jau žiniasklaidą rašo, kaip jie jau aktoriai. Čia šitos aktorius, o tu net nežinai, kas jis toks yra, aš tik palauk, tai čia... Kad labai tą etiketę iš karto užklijuojama, kad va, jau šitas pasifilmavo, tai jis jau aktorius. O kur mokslai, o kur, nu, nežinau, gal čia jau... Rodik diplomą. Ne, nu, net nežinau, kaip čia išsireišt, bet nu, noriu pasakyti, kad... Labai, labai gerą linkime nuėję, aš atsiprašau, aš dar tu galėsi papildyti save, bet ar tu nejauti, vat būtent iš tos, kaip aš kad dėl ko užsimeniu, Pienburnėje, ne, ten tie, kurie ateina, žinai, iš kažkur, kas tu toks esi ir iš kur tu atsiradai, ir čia bendrai, vat, paėmus tu, ne tai aktorystė, bet
tarsi devalvuota, tokia, žin, pradeda atrodyti, nežinau, profesija, kur atėjo kažkoks pienburnis pasivaipė ten prieš Instagramą, žinai, kamerą, padarė kažką įkėlė į TikToką ir žiūrėk iš žvaigždė. Nors nieko gyvenime nemoka, nedarė, tu ten mokėsi, studijavai, ten nuo vis, nu, tarsi giliai į tai, o čia ateina kažkokie ir dabar dalinkis dėmesio, nes anksčiau tu nuo aktorystė, žinios, filmai, tai ten dėvybės buvo. Dėl to aš ir pačiu sakau, kaip tu prieš mane dabar sėdi, nes, nu, aš tai niekas, o tu tai aktorė. Vat. Nu, kaip tai aš niekas. Aš tai žymiai mažiau turiu followerių Instagram'e negu tu. Tai aš niekas, o tu esi šitoj va YouTube'o ir Instagram'o erdvėjai. Tai tu esi žvaigždė. Nu, kaip tu jautiesi sėdėdama prieš tokį pienburnį, kaip aš tada? Bet tu vyresnis metais. Ne, bet jeigu iš tikro, tai sakau, man čia tas pats, kas nežinau, dabar irgi visi ten psichoterapijos žinovai, pavyzdžiui, ne, ten palanko kelis kursikus ir žiūrėk, jau jisai ten išmano ir tau gali suteikti ten kažkokį, nežinau, nu, jau padės, psichoterapijos išgysi. Seansus. Tai man vat kartais irgi, aš aišku, aš nieko neturiu prieš. Tikrai yra talentingų žmonių ir yra, kur, nu, jiem gal ir nereikia nieko baigti, aišku, nes taip aš sutinku, kad aktorystė yra iš dalies, nemažos dalies yra ir patirties klausimas. Bet, pavyzdžiui, aš manau, kad teatro scenoj, tai iš gatvės, nu, tu nesuvaidinsi teatro scenoj. Tu taip, tu seriale, filme, kur filmuotis reikia, jo, bet kiek man yra tekę susidurti, tai nu, tiem žmonėm yra sudėtinga. Nu, kaip, gal vėlgi, visai būna, bet aš vis tiek, nežinau, tu matai, kad truputį, tai yra truputį kita kalba scenoje, teatro scenoje, kur supratau. Reikia nu, truputį nu, kitaip. Tos pienburnius lengviau išmesk kaip tamponas iš reklamos, negu kad iš teatro, nes teatre tavęs, tai kaip tavo dėstytojai, tai iš karto jas išmestų tiesiog, tu kas čia toks atėjai, klausyk ir laukant. Dabar dar toks klausimas, visai neseniai žiūrėjau filmą Aš gyvas, kodėl tavęs ten nebuvo? Toks buvo su tuo pačiu, dėmet, iš tavo paminėtų vardų. Tu nežinai tokią filmą gal? Nekvietė tavęs į castingus? Ne, palau, apie Aš gyvas tenais, kur žmogus sužino, kad jis palaido, nepalaidos, jis iš jo nori atimti vos ne valstybę būtą, nurašydama jį registro centre kaip mirusio žmogų. Ai, mačiu, jo, ten po bedonos tenas, man atrodo, vaidina. Nekvietė. O vat kaip vyksta tie pakvietimai? Ar tu pati turi sužinoti, kad vyksta, ar tiesiog tau pasako, ateik, mes norim galbūt tave kažkur matyti? Įvairiai, yra produseriai, kurie kreipiasi tiesiogiai. Yra produseriai, kurie daro castingus ir tada tu eini į castingą. Tai ar ten per Actors Agency, ar per Ditos castingą, ar per... Dabar dar yra ir kitokių, man atrodo, Facebaras. Dar vienas... Ne Bloodhood Gang, bet kažkaip blood, Young Blood, man atrodo, okay. Vadinasi, šita castingo agentūra. Ta prasme, aišku, visada yra smagiau ir palaniau, kai tiesiogiai su tavim susisiekia ir tau praktiškai nereikia ten jokio castingo. Aišku, būna, kad ir susisiekia ir sako, va, gal gali ateiti castingą ir... Bet aišku, yra labai faina, kai sako, ne, čia tau nebereikia, jau mes tave viskas, kviečiam. Žinom, tai. Žinom ir pasitikim. Tai. Bet viskas gerai, kad tavęs ten nebuvo, žinok, nes tai vienas iš tų filmų, kur žmona užmygo, aš neįžiūrėjau iki galo. Čia toks įkandimas, paskui nieks neteis pas mane į svečius. Bet, su Leo atsargiai dabar. Tai viskas? Ne, aš jau. Iškirpsim. Ne, tai Leo, ten viskas gerai, man kiti nepatiko. Jokauju. Esmė, ką aš noriu paklausti, bet ta lietuviška komedija, ne? Atrodo toks kaip užkeiktas dalykas. Ten pažiūri italus, prancūzus, keturias sienas duok, įstatyk ir jie ten sukurs tokį dalyką, kur tave išlaiko ir tu žiūri. Ne? O ko trūksta lietuviškai komedijai, kad jinai taptų, vat, nežinau, čia tinkamo žodis brandesnė, bet atrodo viskas yra, turim ten režisierius, turim aktorius, turim viską. Kodėl mes neparašom tokių kūrinių, kurie tikrai vat, eitų į Sundance, ten nežinau, ir kažkas tokio? Tai gal pats ir atsakėjai, neparašom. Neparašom. Nu, aš taip galvočiau, aš nežinau. Aš irgi, bet aš nežinau, man įdomu iš tavo pozicijos. Kaip tu, vat, tu suvidinti? Nes, arba yra tada, tarkim, vat, vaidinu irgi vienam spektaklį, kur yra pjesė britų,
kur jie keliese, visi aktoriai kūrė ir kūrė tuos visus juokelius ir, ir tuos, nu kaip jiem ten vis nepavyksta, žodžiu, vis ten kažkas jie vaidina ir jiem vis scenui ten kažkas vis atsitinka. Tai vat man atrodo, arba tada tai turėtų, nu aš taip galvoju, galbūt turėtų būti tada kažkokia vat kaip stovykla, kur tu lipdai ir iš tų... sukūrė ir galbūt kažkas filmuoja. Na, aš nežinau, čia aš dabar improvizuoju tiesiog. Bet galbūt labiausiai tai, kad neparašo gal? Žodžiu, išmokit jūs rašyti vieną kartą. Ne, aš nežinau, man aš irgi dabar čia metu akmenį scenaristų, sakys, tu čia nesuvaidini. Jo, prie ko čia mes. Bet vėlgi, ta, man atrodo, nu nori, nenori, mes vis tiek buvom toj priespaudoj. Tiek metų. Ir aš dabar galvoju, ar yra kokia nors sovietmečių išėjus komedija. Dar kitas dalykas, kas, su kuo aš galvoju kartais susiduriam, kad tie žmonės, kurie vertina meną, jie nerimtai žiūri į komediją. Okay. Kad jie, nu, pavyzdžiui, aš irgi dabar galvoju, nu, aš nežinau, ar yra apdovanot, tas nors vienas spektaklis, kad jisai būtų komedija. Nu, nežinau, išvarimas, bet nu, tai išvarimas... Tai išvarimas garsiausias. Bet jis irgi, nu, ne visai komedija. Nu, kaip, aišku, ten Marius Repšys su Starpiršiu einim. Tai aišku, kad jie ten varydavo ir ten tikrai daug juoko, bet... Gerai, bet, vat, nu, nes, žodžiu, supratau, nėra tokio... Aš neturėčiau gal atsakymą šitam, jo, nu, tiesiog kartais klausimai ir jo, neturiu turėti atsakymų ir gal tai reikia laiko, nes kaip irgi, vat, aš kaip, tu, kaip man dažnai paklausia kažkas, oi, kaip čia mūsų ekonomika vystos ar panašiai, nu aš nesu ekonomistas, bet šiaip sako, pažiūrė, kaip vat, mes atsiliekam nuo kokių tenais Lenkų ar kažkas tokio, man irgi tas dažniausiai vis tiek ateina, bet tai pažiūrėkit, kur mes buvom ir kur mes dabar jau esam, iš tikrųjų, galų gale, sakau, man tai stebina, kad mūsų ta laisvė, kad vat, aš dabar galiu sėdėti kalbėti su tavim savo tinklalaidai. Čia, man tai jau yra stebuklas ir tai viskas auga ir auks toliau. Gerai, tada ateinam prie mūsų paskutinio. Aš šitą paplaksiu, kad jis mūsų daugiau džiaugsmo suteiktų. Čia turėtų būt geriau. Čia Valinskas, kur sakė, o, čia yra aštrumo. Jo labai daug siūlų nesidėti ir paskui mes tada, aš gal taip pat švelniai užsivarinu, o taip va. Tai kasdien gal tu dedi, tai jau ir nebebijai. Nu, išdeginta gerklė. Kai rašiausi šitai laidai, taip tiesiog biškį truputį teko. Čia netgi Scorpion. Parašyta. Jo, čia yra čia apie 600 tūkstančių skovilių, aš taip žiūriu, kad daugiau žinai užsidėtum. Tai... Gerai? Na, gerai turbūt. Jeigu ką užsidėsim daugiau paskui. Tiesiog, gerai, skanaus ir einam kalbėtis toliau. Kol kas nieko. Tai aš kartais irgi nebesistebiu, kur krypsta mano gyvenimas. Ir prieš porą mėnesių aš nebūčiau patikęs, kad sėdėsim čia dabar kalbėsiu su tavim. Jeigu po poros mėnesių aš pradedu filmą, kur pasirodo. Kiek tave kainuoja pasikvies, kaip pagrindinį aktorą? Ateina? Oi, bet tai čia vėlgi, čia toks labai aptakus klausimas, todėl kad... Ar dėrėsias dėl... Kiek yra pamainų visų pirma? Nu, koks tai... vaidmuo? Kiek man tai užtruks? Nu, keturios sienos, tu visą laiką vaidini, reikia nufilmuoti per savaitę mums pusant vienos valandos 40 minučių. Bet tai čia žiauriai daug darbo. Čia žiauriai, per savaitę vienos valandos ir 40 minučių, nu, tai kiek, nu, nežinau. Ar jeigu dar paleisim atributus kokius nes lėlės, ten žinai, judančias ar panašiai, ar nuo šitų, kaip užsienį irgi būna dėrėsias procentą, tenais kažkokios lėlės. Kaip užsienį ten būna, žinai, Star Wars'ai, pavyzdžiui, kai buvo, ten, kai ten, jeigu tenais statulėlių, tenais kažkas aktoriai susidėrėja, tai tokie, žinai, gauti labai daug pinigų. Tai jo, tai galima, šiaip, nu, tai gali dėrėtis dėl daug, kad nuo, nežinau, nuo kiek žiūrovo ateina ir procentą kažkokį, tai jeigu tarkim, nežinau, nu, tai čia daug dalykų gali derėtis. Supratau. Nu, bet nepasakysi, žodžiu, kiek kainuotų man savaitės darbas, krūvinas darbas. Tai visada nori daug. Nu, sakyk, Maks. Mes, man negaila, aš dar nefilmuoju. Nu, gerai, tai galim pasvajoti. Nu, tap brangiausiai apmokam lietos aktorė. Galiu tapti, ne? Žinai, dar labai priklauso scenarijus.
ar patiktų. Jeigu mažiau patinka, prašyk tada nori tie, daugiau ne, prašyk, pinigų. Prašyk tie, kad, nu, tarkim, žinai, aš sakau, pirmas mano filmas, tai nu, prašyk daugiau iš karto. Valandos 40 savaitę, dirbam non-stop, be miego. Jo, be miego, mes sandancijų ruošiamas, mums reikia paleisti greičiau. Nu, norėčiau kokių, nežinau, 20 tūkstančių, 20 tūkstančių, gerai, to nedarysiu. Visada galima ir daugiau derėtis, ir mažiau derėtis. Ja, aš jaučiu, kad mes per mažai šito padažo užsidėjom. Nepajaučiam tikro malonumo, kuris turėtų ateit. Ar tau yra kas nors? Dar truputį yra, bet... Bet toks švelnus, ne? Per mažai. Pabijojom to tikrojo skonio ir padarėm klaidą. Dabar gerai, ar aktoriai gali... Vat kaip sakai, ne, tenais yra režisieriai, yra dar kažkas scenaristai. Ar jūs galite daryti tiesioginę įtaką kūrybai? Ar galit pasakyti, ne, aš nenoriu, čia blogai, dar kažką tai? Jo, žinoma, kad tu gali visada kalbėtis, tu visada gali rodyti savo kažkokį kampą. Aišku, aš tai visada stengiuosi išgirsti, ko režisierius nori, bet ir visada pasiūlyti iš savo pusės. Nu, toks vis tiek tai yra abipusis darbas. Aišku, gal visokių tų režisierių būna, gal yra kur ten tu turi vykdyti ir viskas, ir jis ten tau sakys, ne, taip netinka. Bet kiek aš susiduriu, tai visada būna lankstu. Lankstu. Koks keiščiausias gandas, kurį apie save girdėjai? Keiščiausias? Jo. Tai gal daugiausia tai ten yra apie tą mano personažą. Apie tą Juliką, žemės... jo, kad jinai, oi, kokia jinai čia durnė, plokščia žemininkė ir ten... Ir kad tu esi ji. Nu, taip, kad... realiam taip, gyvenime tu esi taip, ji. Taip. Supratau. O galėtum išgyventi vieną iš teatro, jeigu be reklamų, be kitų dalykų? Vien iš teatro? Jo. Nu, jeigu tu dirbė tate kur nors, tai gal ir galėtum. Ar yra užteigęs koks nors... Vis tiek tai yra mėnesinis atlyginimas, kurį tu gali... Jeigu yra... Ai, etatas, tai reiškia, tiesiog iš karto sudarai sutartį, kur tu dirbi nepriklausomai nuo to, kas ten bus. Tiesiog tu vaidini priklausomai. Jo, etatas tai yra, kai... Teatre etatas yra, kad tu gauni mėnesinį atlyginimą ir dar gauni priedus. Paskui nuo spektaklio, koks tu ten... Nu, bet čia vėl nuo teatro priklauso, kaip ten dėliojasi tie paskui priedai. Koks, kaip manai, geriausias filmas, kuriame tu esi vaidinus IMDb vertinimas? Kuris filmas ir koks geriausias IMDb vertinimas? Kur aš vaidinau? Jo. Neįsivaizduoju. Aš tu galiu pasakyti. 6,9 ir 3 milijonai eurų turi aukščiausią vertinimą iš visų tų... Ten aš nedaug vaidinau, bet... Nu, bet vis tiek. Tavo vardai yra, aš jūs tu ten esi. Tai mes iš karto paėmam, kad tai yra tavo irgi kūryba. Ar valgai kebabus? Šilks mano asmeninis klausimas. Neturi rekomendacijų? Ne, taigi mėsos nevalgai. Su falafeliais. Ne? Neturi jokių? Ne. O kažkokį, gaila, bet neturi. Kažkokį turi kokį filmą arba serialą, kuris su maistu susijęs ir to labiausiai patiko? Šiaip tai labai vis žiūrim ir žiūrėdavom. Dabar, aišku, senokai žiūrėjom, nes vaikas mažas. Tai MasterChef. Okay. Amerikietiška. Tai čia ta laida. Žinai, ar ne? Jo, aš esu. Kur Gordonas, ten Aaron Sanchez. Vedėjai. Tai tas labai mėgstama labai laida. Ir šiaip labai fainas yra Chef's Table. Bet čia tokia kaip dokumentika. Apie įvairius šefus, kurie staiga išgarsėja ir gauna Michelin žvaigždės. Tai va. Tai čia ne visus sezonus esam pažiūrėję, ten nežinau, nedaug jų yra, bet ten apie realius šefus, kurie čia pasakoja rodai savo... Rodai vyrui, kad tau dar geriau gamintų. Nes, sakai, vyras daugiausiai gamina, tai tiesiog, sakai, žiūrėk, kad man dar geriau gamintų. Man net nereikia rodyti, čia jisai iš tikro, jisai yra tas, kuris namie ten skaito receptus ir domisi visais. Jeigu ne jisai, tai gal aš tiek irgi nežinočiau apie maistą. Kisti tie vyrai, šiais laikais aš irgi pažymėgstu ir gaminti ir ten viską ir galvoju, kokio velnio mes tai darom, anksčiau, kur anksčiau gydingo, anksčiau moteris gybūdavo prie podrų darydavo. Čia jau seksizmo kvepia. Nuovargiu, kai kiekvieną dieną gamini, žinai, galvoju, kodėl jo. Nuovargis, aišku, kad yra. Aš šeimoje su ta, kuri gamina desertus. Vyras negamina desertų. Gerai. O mano žmona daro dabar troškinius su avinžirniais.
Labai sveika, Vinžiliai. Sveika. Taip, aš tai, tai bandom dabar sveikai gyventi, dėl to dabar jau kelintą savaitę vis privirčiu, jas padarytą troškinę, žinai, su pomidorais ir Vinžiliais. Nu, žiauriai, turėti dirbus tokių gerų dalykų, kur man tikrai labai patinka ir labai džiaugiuosi. Gerai, paskutinis klausimas iš mūsų oficialiosios dalies. Gali pasakyti kokią nors paslaptį, kur dar niekur viešumoje nesisakius? Mums reikia tokio, žinai, antrą laidą, mums reikia, kad šautų viršų kažkas. Nežinau. Gali meluoti. Vyrui pasakysi, kad melavai, viskas bus gerai. Nežinau. Nežinau, tikrai. Visos paslaptys viešos. Bet tai ką... Nu, ką nors. Nu, kad... Paslaptys. Kad iš tikrųjų, čia, kai sakai, čia iš tikrųjų, ne Landsbergį turėjo meni, iš tikrųjų ožį. Ne. Nu, kokia čia paslaptė? Apie save. Nu, gali apie save. Gali apie... Gali išsisukti kalbėdama apie kitus. Ai, matai, kaip čia gudru. Nu, žinok, nieko dabar nesugalvoju. Aha. Neįdomiai užbaigsiu laidą. Nu, jo, tas šito, mes tiesiog kažkur nukirpsim, kad tu sakai, ir mes tada įdėsim, jį pasakė. Mano lūpo mane. Aš atkimsiu ir bandysiu pasimokinti, žinai, tavo balsą pavaizduoti ir įrašysim, ką nors tenais. Na, čia jau operatorius pasirūpins, kad mes tai padarytumėm. Gerai, tai žodžiu, tai šitoje vietoje aš dabar noriu atsisveikinti su mūsų visais žiūrovais, kurie praleido šį laiką. Noriu priminti apie gyvenimą šiauriai kanalą. Prenumeruokit, žiūrėkit, kam įdomu Donio šopas ir Donio LT. Tai yra padažai čia, yra visokiausių kitų dalykų. Užsukit, pasižiūrėkit, nesakau, viskas mano rinkta, atrinkta, labai faini ekologiški dalykai. Sakau, labai gailiuosi, kad mes šį kartą šito pamažinom ir taip, gana švelniai praėjom. Švelniai, tikrai. Šitas buvo stipresnis. Taip atrodė. Velnės, aš vis bandau sugalvoti, kaip mums reikėtų dabar dar jo paragauti ir taip įsitikinti, kad viskas tvarkoja. Gal norint, aš ant šaukštelio to uždėsiu. Prieš mūsų sekantį. Gerai, tu pagalvok, ko aš toliau vardinu. Tai ačiū visiems uždėmesi, kurie su mumis buvo.